Agritechnikos hitas ir naujasis Samoš priekinės šienapjovės modelis XDF. Demonstracijoje turime XDF 351WH priekinės šienapjovę. W reiškia guminius traiškytuvus, o H reiškia tai, kad šienapjovė turi ne spyruoklės, o hidropneumatinį pakabos mechanizmą. Tai viskas reguliuojama cilindrų pagalba. Operatorius turi pultelį, kurio pagalba mato, ar šienapjovė yra darbinėje ar nedarbinėje padėtyje, nes visas sukabinimas gerokai pasikelia, kai jau esama darbinėje pozicijoje. Taip pat visas tepimas išvestas centralizuotai į priekį, tad nereikia vaikščioti per kelias vietas tam, kad paruošti šienapjovę darbui. Tai va, čia 4 taškai ir čia dar 5. Tai ir dar ant cilindrų turim tepimo taškus. Tai matos, kad tai žymiai palengvins operatorių darbą. Kodėl 351 ir kodėl Samoš šiek tiek keis savo modelių pavadinimus? Tai iš esmės pjaunamosios plotis yra 3,40, bet iš tiesų šienapjovės darbinis plotis yra 3,48, tai beveik 3,5 metro. Ir tai atsiranda dėl to, kad peiliukai šiek tiek išeina už pjaunamosios kraštų ir duoda dar po 4 cm darbinio pločio. Iš priekio, sakykime, niekas nepasikeitė. Apie pjaunamą ir jos elementus bus įdomiau pamatyti ant KDD drugelio. O čia pagrindiniai pokyčiai, tai reduktorinė pavara tiek pjaunamai, tiek ir traiškytuvams. Naujas elementas, tai šiek tiek patogesnis šienapjovės prikabinimas, tai bus galima ir pačiam traktoristui prisikabinti priekinį šienapjovę. Iki šiol panašu, kad kabinantis KDF šienapjovę reikėjo ir kitas žmogaus pagalbos. O čia rankena su spyruoklėm tam, kad prasikaiščiuoti sukabinimo trikampį. Kaip visada, standartinėje komplektacijoje Kenfix jungtis, ypač po tokios grublėdos, todėl net ir tepaluotomis rankomis galima tvirtai suimti šiandgalį. Manometras dešinėje pusėje tam, kad operatorius galėtų gerai matyti sistemos slėgį ir atsiradus nesklandumams greitai į tuos nesklandumus reaguoti. Kadangi darbinis šienapjovės plotis yra pakankamai nemažas, 3,5 metro, tai kraštai jau hidrauliškai reguliuojami. Stovi vienpusio veikimo cilindriukas, pakeliantis kraštus. Viena iš svarbių ir nesvarbių naujovių yra XDF modelio dizainas. Toks erdvinis jau iš plieno lakšto vietoj profilinio, kokį matėte KDF modelyje. Tai kažkam tas KDF modelis buvo gal ne pas gražiausias, šitas atrodo daug geriau, bet iš tikrųjų manau, kad ir KDF šienapjovė daug svarbiau yra turėti didelį kopijavimą negu gražiai atrodančią šienapjovę.